Garbėzu Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks šeštadienį, vasario 20 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O kad išgirstumėt šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. O kad išgirstumėte šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Ateikite džiaugsmingai viešpačiui giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. O kad išgirstumėte šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Juk viešpats didis Dievas. Galingas karalius visus dievus jisai valdo, jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. O kad išgirstumėt šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano. Kai menė, kurią jis įveda. O kad išgirstumėt šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje Masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. O kad išgirstumėt šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Per 40 metų atgrasytoj kartą man buvo. Tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano keliu jie negerbė, todėl aš rūščiai prisiekiau, jie neįžengs į mano atilsio kraštą. O kad išgirstumės šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžia, dabar ir visados ir per amžius. Amen. O kad išgirstumės šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Teisybės saulė, Kristau jau, sklaidykis sielos sutemas, šviesa dorybių tiesugrįš, nes žemė diena gražinė. Laiminga laika dovanok, širdim suteikta atgaila, te jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems, iškęs visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo iš tai arti, atgyja viso tavie. Ir mes šią dieną džiaugiamės, maloniam grįždami per ją. Trejybė gailestingoje pasaulis visą šlovina, maloniai atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Kaip gera šlovinti giesmę tavo vardą aukščiausias, skelbti kas rytą ištikimąją tavo meilę. Kaip gera šlovinti giesmę tavo vardą aukščiausias, skelbti kas rytą ištikimąją tavo meilę. Viešpatie, kaip gera tave šlovint, giedoti šlovinimo giesmes, tavo vardas, vardoje aukščiausias. Skelbti kas rytą ištikamąją tavo meilę, o tavo ištikimybę kas naktį. Su giesme pritariant lyrai, palydint arfai dešimstygiai. Viešpatie, mane tu džiugini savo kūrybą, su džiaugsmu apgiedu tavo rankų darbus. Viešpatie, kokie tavo darbai didingi, kokios gilios tavo mintis. Tik paikas žmogus jų nežino, kvailys, to negali suprasti. Nors kaip žolė, nedori reišelė, ir piktadariai klėstėte klėsti. Jų laukia žutis amžinoji, o tu viešpatį esi išaukštintas amžiams. Juk tavo priešai viešpatį, tavo priešai pražus iš tikro. Visi piktadariai bus išblaškyti. O man tu duodi stumbro jėgą, suteikiai man palaimą. Matė mano akis priešų sumišimą, girdėjo mano ausis apie užpolikų žūtį. Teisėjai žaliuoja lik palmės, šakojas kaip kedrai Libano. Viešpaties namuose pasodinti, mūsų dievo kiemos jie žaliuoja. Net žiloje senatvėje neša vaisių, visada sodrių ir sultingų. Liudydami, koks teisus yra viešpats, mano ola. Nes jame nėra sydos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen.
kaip gera šlovinti giesmę tavo vardą aukščiausias, skelbti kas rytą ištikimai tavo meilę. Duosiu jums naują širdį ir įkvėpsiu į jūs naują dvasę. Duosiu jums naują širdį ir įkvėpsiu naują dvasę. Atimsiu jūs iš tautų svetimųjų, iš visų kraštų jūs surinksiu ir parvesiu į jūsąją žemę. Nuplausiu jūs vandeniu tyru, bus nuvalyti jūsų visi nešvarumai, visi stabai bus pašalinti. Duosiu jums naują širdį ir įkvėpsiu naują dvasę. Išimsiu iš jūsų akmeninę širdį ir duosiu jautrį širdį. Duosiu jums savo dvasę ir padarysiu, kad pagal mano įstatus gyventumėte, laikytumėtės mano įsakų ir juos vykdytumėte. Tada jūs gyvensit krašte, kurį daviau jūsų senoliams. Mano tauta jūs būsit ir aš būsiu jūsų dievas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžia, dabar visados ir per amžius amen. Mažyliu, duosiu jums naują širdį ir įkvėpsiu naują dvasę. Mažyliu ir kūdikiu lūpomis, sukūrė savo šlovę viešpatie. Mažyliu ir kūdikiu lūpomis, sukūrė savo šlovę viešpatie. Viešpatie, mūsų Dieve, koks nuostabus tavo vardas visoje žemėje. Savo didybę pripildė dangaus aukštybės. Mažyliu ir kūdikiu lūpomis sukūrė savo šlovę, varžovams sutramdyt, kad nutilytų maištautoją ir priešą. Kai pažvelgiu į tavo į dangų, tavo rankų darbą, iš žvaigždės ir mėnulį, kuriuos tu pritvirtinai. Kasgi žmogus, kad tu jį atsimeni, kas tas mirtingasis, kad jis tau rūpė? Tu sukūri jį nedaug už save menkesnį, apvainikavai garbė ir didybę. Šeimininku, savo kūrinių jį paskyriai, padėjai visą prie jo kojų. Avis ir jaučius, visus aliai vieno, ir laukinius žvėris. Padangi paukščius bei jūrų žuvį, ir visa, kas vandenyse, nardo. O viešpatį, mano Dieve, koks nuostabus tavo vardas visoje žemėje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Mažyliu ir kūdikiu lūpomis sukūrė savo šlovę viešpatie. Nusiplaukite ir būkite švarūs, pašalinkite savo darbų blogį, man iš akių. Liaukite darę piktą, mokykite gerą daryti. Atsidėkite teisingumui ir padėkite engiamajam, užstokite našlaitį, ginkite našlės bylą. Viešpats sako, eikit šiandien, drauge pasvarstykime, esate paraudę nuo nuodėmių, aš jūs išbaldinsiu kaip sniegą, nors jūsų nuodėmės ir yra raudonos, it kraujas, jos gali tapti baltos kaip vilna. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojų kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Kraukitės lobį danguje, kur nei kandys, nei rūdys, nei ėda. Kraukitės lobį danguje, kur nei kandys, nei rūdys, nei ėda. Šlovė viešpačiu Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovydo namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui. Jog leis mums išvaduotims iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdo per visą savo gyvenimą. O tu vaigeli būsi vadinamas aukščiausioje pranašu, nes tu esi pirmo viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimą. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mus aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje. Kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Kraukite lobį danguje, kur nei kandys, nei rūdys, nei ėda.
Visada ir visur dėkokime mūsų išganytojui Kristui ir su pasitikėjimu jo prašykime. Padėk mums viešpaties savo malonę. Padėk mums viešpaties savo malonę. Padėk mums išlaikyti savo kūną nesuteptą, kad jame gyventų šventoji dvasia. Padėk mums viešpaties savo malonę. Mokyk mus nuo pat ryto darbuotis savo broliams ir seserims, o per visą dieną vykdyti tavo valią. Padėk mums viešpaties savo malonę. Skatink mus alkti duonos išliekančias amžinajam gyvenimui, kurios kas pats mums duodė. Padėk mums viešpaties savo malonę. Te užtarė mus tavo motinos nusidėlių gynėja, kad maloningai atleistų mūsų kaltes. Padėk mums viešpaties savo malonę. Trumpai tyla išsakykime savo asmenės prašymus ir maldavimus Dievui. Padėk mums viešpaties savo malonę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Visagali amžinasis Dieve, pažvelk galistingomis akimis į mūsų silpnumą ir ištiesk savo galingąją dešinę mums apginti. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąją dvasę gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą bei buvimą kartu.